Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Nenumaldomai artėja 2020 metų Seimo rinkimai, jau yra balsuojama iš anksto, sekmadienį didžioji rinkimų diena. Rinkimų link artėja ir Jungtinės valstijos, šiandien įvyko, šią nakt įvyko viceprezidentų debatai, taip pat pasirodė žinių, jog Kinijos technologijų bendrovė rinko informaciją tiek apie Lietuvos elito, tiek apie valdžios atstovus, apie žmonės, kurie dirba diplomatinėme korpuse, o Baltarusija sugalvojo pakeisti Lietuvos pavadinimą, bent jau nacionalinis šios šalies transliuotojas. Mūsų šalį vadina buvusią socialistinę respubliką. Apie šias ir kitas aktualijas kalbame su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Aidai, gerą dieną. Gerą dieną. Aš gal nuo tokio klausimo pradėsiu. Kuri šeima jums labiau imponuoja, premjerinė ar prezidentinė dabar? Nu, nėra šeimų. Čia, ko gero, galima kaip Levo Tolstojaus Anos Kareninos pradžią pasiimti, kad visos laimingos šeimos yra laimingos vienodai, visos nelaimingos yra nelaimingos skirtingai. Tai čia, ko gero, atvirkščiai. Galima sakyti, kad čia tų problemas dažniausiai atsirasdavo visuomet per tai, kad kažkas kažkur kažkada ne tą pasakydavo, po to reikėdavo aiškintis. Ir na, tiesiog ir labai liūdna, aišku, kad prezidento bent jau atveju tai nebuvo ne prieš jokios rinkimus, ne prieš svarbius dalykus ar dar kas. Čia tai jau premjero atveju šiek tiek nelaiku buvo pakalbėta. Tas toks pasisakymas, kaip jūs paaiškintumėt savo, kaip jisai galėjo gimti, atsirasti, kaip tai galėjo pasirodyti gera mintis ir kodėl premjeras laikėsi tos linijos ir toliau vakar? Nu, kaip jie ta mintis atsirado, tai nu, būna žmonėms kartais sukyla noras padaryti gerą darbą arba padėkoti už gerą darbą ir galvoja, ai, čia mūsų grupėje tai tikrai niekas nepastebės. Nors jau atrodo tikrai visi žmonės esam pamokyti, kad nėra to blogo, kas neišeitų Facebook ir kas nebūtų greitai užfiksuotas screenshotų. Tai čia buvo savaime suprantama, kad negalima rašinėti dalykų, jeigu nenori, kad kitų jos pamatytų. Bet gal jie pasirodė, kad tikrai nieko blogo, jeigu padėkės už keliuką, nors, sakau, kaip jau aš jau nekartą visur aiškinau, kad raginti balsuoti už kandidatą dėl to, kad tau patinka jo politinė programa yra vienas dalykas ir jis suprantamas, nepaisant to, kad gali būti visokių nuomonė apie tą politinę programą ir apie jo veiklą, bet dėkoti už kelio iš asfaltavimą Seimo nariui, nu, tai čia jau kažkaip nelabai kaip. O kodėl premjeras nusprendė laikytis tos linijos, tai manau irgi viena iš tų, kad kiek įvairūs konsultantai, viešųjų ryšių, Elksinos ar dar ko nors aiškintų, kad tokiais atvejais svarbiausia tiesiog geriausia nutilėti, palaukti, ateis kita antraštė, bus kitas skandalas, išnekės apie kitus dalykus, nereikia jo skaluoti, nereikia įdinti. Ir kažkodėl niekas niekuomet neklausė ir nusprendžia toliau ten atsidaryti nerafinuoto aliejaus butelį ir jį kliūstelti į dar toliau kadrasentų. Tai aš va šito dalyko tai tikrai nesumėtų. Nebent būtinė priežasis, kad ėjo mėgoti alkanas, į darbą išvažiavo alkanas ir nu, nusibodo tokie, kiek galima voltų užsakinėti maistą, reikia, kad ir galų galia šiai namuose pavalgyti. Tai ir va, dėl to bando vartytis. Bet premjeras neįsižeidė skirtingai negu prezidentas. Ne, tai jo, nebuvo tokio dramatiško, tokio tiesiog Šekspyro tragedijomis, ten Richardu III dvelkiančio monologo buvo paprastesnis. Iš kitos pusės labai keista, kad ten tiesiog nu, taip jau didžiuojasi žmonos pasirinkimo agituoti, kad atrodo, kad netrukus bus pristatyta už šitą pasirinkimą ir šitą agitaciją valstybiniam apdovanojimui. Tas iki keistoka. Aš suprantu koalicijos partneris, bet tam koalicijos partneris rašė ir pirmąjį Baltistį kanalą visokie veidai ir šiaip ten keistų personažų, kurie viena iš jų vos neapkalta buvo suorganizuota. Žodžiu, gal tikrai būtų buvę geriau šioje vietoje nutilėti ir neskaluoti. Kai kuriuose apygardose žinau, labai sunku pasakyti, kad tavęs klausia, kad nepažįsto aš to žmonos. Labai sunku pasakyti. Nu, pakankamai sudėtinga, tikrai. Yra buvę tokiu atveju, aš kiek atsimenu Lietuvoje, bet ką jau darysi. Kitas momentas yra tai, kad valstiečiai iš esmės yra susitarę kaip politinė jėga kartu su Lenkų rinkimų akcija nekonkuruoti kai kuriuose apygardose. Ką tai rodo? Kai kuriuose. Jo, nes Lenkai yra iškėlę perspektyvų, manau, labai kandidatą Šiaulių kaimiškoje apygardoje, kur ten, man atrodo, kažkuriais metais jis sugebėjo surinkti, ne tas pats žmogus, kitas žmogus, 0,0 kažkiek tai, ten dalyko, tai nepilnas vienas žmogus galimai balsavo. Manau, kad šeimos nariai net nebalsavo, nes jis nebuvo, ne vieno reitingo balso negavo, netgi iš savo žmonos ir dviejų vaikų. Jo, tai bet yra, aišku, toks yra
pasidalimas ir jis yra priimtas ne tik dėl politinio kooperavimosi, bet ir manau dėl to, kad kam švaistyti energiją į agituojant už kandidatą, kuris yra iškeltas apygardoje, kur net nesitikė laimėti. Tai, bet šiaip tai jo, akivaizdžiai numatoma, kad ir po rinkimų, jeigu tai pavyks, toliau bus būdavojama ta pati koalicija. Kalbėdami tokiais prekybos poveikių terminais, nekartą bandėm nuspręsti, kurie čia paklausiausi bus po rinkimų. Tai socdemai, tai galbūt darbo partija, kurie galėtų nusverti jėgų balansai vieną ar kitą pusę. Kiek svarbus Lenkai ir tai, ar jie pateks į Seimą ar ne? Lenkai yra svarbus tik tai vieniems partneriams, nes niekas kitas tikrai su velnio boliauti neis. Ir, nu, vėlgi, ne Lenkai, kaip vadinkime juos Tomaševskininkais ar dar kažkaip kitaip, nes kam žydinėti Lenkus kaip tauta. Tai, o visoms kitoms tai yra ypatingai svarbus, tai vadinami kingmakeriai, tai yra partija, kuri gali prisijungti arba prie vienų, arba prie kitų. Tai tie tada yra labai svarbus, nes jie gali apskritai nulemti vienos arba kitos koalicijos buimą. Šią savo ruoštų akciją Viborčia, tai jie tik tai gali eiti su vienais. Nu, nelabai įsivaizduoja kažkokias kitas partijas, kurie skviestusi. Bet ar jinai gali būti lemiamas faktorius, sprendžiant, ar koalicija bus formuojama valstiečių ar ne? Tai, nu, aš labai abejoju bent vieną partiją, kad surinktų tiek balsų, kad jai ištektų tik tai tokios mažos frakcijos į pagalbą. Vis tiek tai turėsite turėti kitą partnerį. Darbo partiją dar irgi galima palenkti, bet gali neužtekti, jeigu Lenkų nebus. Taip gali. Tai čia, sakau, mes galėsime šiek tiek pradėti svarstyti, tai kas bus, kai bus, tada, kai turėsime pirmo turo rezultatų, žinosime, kokie mandatai, kaip jie išsidalino daugia mandatinė apygardoje ir žinosime, kas yra išėję antrą turą vien mandatėse. Tada galima jau kažką projektuoti. Šiuo metu tai yra būrimas iš kavos tirščių, jo, kad 34 dar sakė, kad neapsisprendė už ką balsuoti. Tai čia yra milžiniškas skaičius. Arba jie nesakė, kaip iš tikrųjų galvoja, bijoja prisipažinti patį savo, arba tikrai tada neįsivaizduoju, kad per tiek laiko jau buvo galima apsispręsti. Galima jausti, kieno tai gali būti rinkėjai? Jeigu rinkėjai neapsisprendė, tai jie dažniausiai tokiais atvejais, nu, labai sunku pasakyti, vienais atvejais rinkdavosi tiesiog tai, ką manydavo, kas laimės, nes tokie žmonės paprastai būna, nu, kaip futbole sakoma tie, kurie glory hunteriai, jie niekuomet nemėgsta sirgti už pralaimičią pusę ir visuomet serga tik tai už tuos, kurie jau pirmauja. Tai tiek, kad šiuo metu labai sunku pasakyti, kas pirmauja. Nu, Viktoras Uspaskichas 30 mandatų tikisi. Jeigu mes suskaičiuotumėm visus mandatus, kad ir Gediminas Kirkilas 12 ir Uspaskichas 30 ir tie dar ką nors, tai man atrodo reikia skubiai renovuoti Seimo salę, nes joje sėdės koks 300 žmonių pagal tai, kiek dabar visi tikėsi. Viktoras, kiek gali pakenkti jo sugrįžimas Lenkams ir Lenkų pozicijoms tose vietose, kur gyvena tautinės mažumos? Ir miestuose ypač gali pakenkti. Miestuose ypač gali pakenkti, rajonuose, rajone ir periferijoje tikrai nemanau, kad Šalčininkuose arba Vilniaus rajone tiek pat net ir Trakų rajone kažkas ypatingai pasikeisti, tačiau Vilniaus mieste šiek tiek gali Klaipėdoje šiek tiek pasikeisti, gali dar kažkur, bet jo rinkėjas nėra tik tai tautinės mažumos, jo rinkėjas taip pat ir tokie tie patys lietuviai, kurie mano, kad prie Ruso buvo geriau. O tokių irgi yra nemažai. Ir tai yra, tiesą sakant, viena iš pagrindinių politinių skirčių Lietuvoje. Taip. Požiūrės į praeitį, kuris nurėmė požiūrį į ateitį. Kitas dalykas, toks irgi manevras pademonstruotas Gabrieliaus Landsbergio vakar dalyvaujant iš ankstinėme balsavime. Jis atsistojo į eilę, bet nebaigė stovėti toje eilėje ir nepriejo iki to, kad iš anksto atiduotų faktiškai savo balsą. Tuo metu Ramūnas Karbauskis pasirodė ir galbūt yra teorija, kad nenorėjo tie du susidurti. Kaip galvojat jūs? Nu, susidurė gyvenimą priversti susidurti Seime, sunku išvengti vienas kitą. Čia aš vertinčiau tikrai daug paprasčiau, kad galbūt buvo suplanavęs sutikimą, pamatė, kad nespės, tai nuėjai tada balsuoti kitą kartą. Čia tikrai ne visuomet reikia ieškoti tokių gilių sąmokslo teorijų, reikia naudotis to vadinamojo kamo skustuvo. Kuo paprastesnė priežastis, tuo jie dažniausiai tikrai paaiškina dalyką. Bet debatuose vengia vienas kito. Aš tikrai nesakau, kad jie yra tie žmonės, kurie vienas kitam sekstina arba rašo meilę žinutes. Ar dar čia būtų jau labai keista. Jo, čia tikrai būtų jau perversija ir toks fetišas, kokie Lietuvos politinė padangė dar nematė. Tai savai mes suprantam, kad jie vienas kito nemėgsta, kad jiems nėra malonu būti vienas kito kompanijoje ir tai daro tik tai priversti aplinkybių.
Tačiau vis tiek, darbas yra toks, kad esi priverstas bendrauti net jūs tai žmonėmis, kurių nemėgsta. Ramūnas Karbauskis visą laiką tai išnaudoja, sakydamas, kad čia visi vengia klausimų, kuriuos aš jiems galėčiau užduoti. Kaip jūsų akimis yra? Vėlgi, aš nelabai įsivaizduoju, kokius klausimus Ramūnas Karbauskis gali užduoti. Jeigu tokius egzistencinius, pavyzdžiui, ar yra Dievas, į kurį tikrai sunku atsakyti, tai tada pradėjo vengti tokio žmogaus, nes kiekvieną kartą pastatėsi tokią padėtį, galvoja, ir vėl man reikės laužyti galvą, ar yra tas Dievas. Arba vėlgi, jeigu užduoda tokius filosofinius, ten, kodėl viščiukas perėjo kitą kelio pusę ir vėlgi, kur tu nežinai, kad anekdoto, kad tiesiog galėjo perėti. Man sunku įsivaizduoti, dėl ko taip yra, tik tai ko gero. Ramūną Karbauskį, tada reiktų šiek tiek to paskaityti Deilo Karnegio knygą, kaip įsigyti draugų ir daryti tai žmonėms. Nes tada suprastu, kad nepatogius klausimus uždavinėti nėra pats geriausias būdas tapti populiariu žmogumi kokios kompanijų ir vakarėliuose. Biudžeto klausimas, jisai bus nagrinėjamas po rinkimų, dedamas bus biudžetas ant vyriausybės stalo po rinkimų. Ar gerai tai, ar blogai, nes opozicija skundžiasi? Tai jau yra tikrai senai. Seniai daugelio pastebėti ir netgi buvo tų pasiūlymų, kad kelti Seimo rinkimus į pavasarį tam, kad galėtų nauja koalicija, nauja dauguma, nauja vyriausybė iš naujo tvirtintis biudžetą, o ne gyventi su senosios valdžios. Tam, aišku, galima pasakyti ir kai kurių kritikos žodžių, nes jeigu tu paveldi į biudžetą ir galėjai tik tai kaitalioti, šiek tiek modifikuoti ar dar nors, tai užtikrinamas kažkoks testinumas su buvusioje valdžia. Blogas jis ar geras bebūtų, bet testinumas. Žodžiu, užtikrinamas perėjimas iš vienos, sklandesnis perėjimas iš vienos valstybės gyvenimo fazės į kitą. Tai ir tam gali rasti argumentų prieš ir už. Sakoma, kad žmonės balsuodami gali nežinoti, už kokią ateitį jie balsuoja. Ir taip sako Gabrielius Landsbergis. Tai, kad tai vyksta apskritai rinkimų laikotarpiu ir tarp pirmojo ir antrojo turo atsiras tas pirminis biudžeto projektas. Kaip tai gali veikti būtent rinkimus? Ne šiaip Lietuvą, bet rinkimus. Ne, paklausite žmonių gatvėje, nebūtinai gatvėje, paklausite jų bibliotekose, paklausite jų filharmonijose, jeigu jau norite šviesesnių atsakymų, kiek jų yra studijavę biudžeto projektą ir kiek jie žino, kaip šiais metais judės pajamos ir išlaidos iš vienos grafos į kitą. Tai yra daugiausiai, ką žinu, tai ar biudžetas perteklinis, ar biudžetas deficitinis, jeigu deficitinis, tai koks deficitinis, bet ir tai nelabai daug kas skaičiuoja, o kaip tai atsilieps mano asmeniams finansams ir kaip tai atsilieps mano vaikų įsipareigojimus, jeigu mus reikės kažkada gražinti, nepasito, kad dabar buvo skolinamas su nuliniams palūkanomis ir panašiai. Taip tikrai nemanau, kad labai daug atsilieptų, nes tokie dalykai kaip biudžetas svarsto gal 5% reikėjo. Na, bet šiaip ten gali būti svarbių aspektų, kaip kad kokia 13 pensija, kuri gali tapti biudžeto dalimi. Ne, tai gali ir tie dalykai, kurie garsiai nuskamba, ne tai, kad ten analizuoja biudžetą, bet yra tų garsiųjų dalykų. Gali būti 13 pensija, gali būti tas tradicinis pageidavimų koncertas, kad šitai mokyklai stogą uždengti, šitai kaimiškai pirkiai priebūti padaryti, nes etnografinės, ir tada bandama jo įtikinti savo rinkiminės apygardas rinkėjus, kad vat, kaip aš vat, jums nusipelniau, padariau gerą darbą, nes ne visi jau gali asfaltuoti keliukus. Reikia kitokių darbų kartais padaryti. O dar kaip padėkoja, tai kaip tu žmogus nesfaltuosi. Ir dar Facebook'e, kad ir uždaroji grupėje. Kad ir uždaroji grupėje, bet tiksliniai grupėje. Buvo įrodymas, kaip iš uždaros grupės dalykas gali kraitai tapti viešo. Ir kaip geras darbas niekada nelieka pamirštas, kad ir ką žmonės aplink besakytų, iš ties atsidėkot tikram lietuviui, vat niekas nesutrukdys. Baltarusija, jos nacionalinis transliuotojas sugalvojo, kad Lietuva yra buvusi socialistinė respublika, ne tik Lietuva, bet Baltarusija ieško dabar, tokių, tarsi, bent jau taip teigia, šlovingos praeities sąsajų su kaimininėmis valstybėmis. Ukraina irgi pateko tarp šių šalių ir Lenkija irgi yra buvusi Lenkijos liaudės respublika. Kas čia per iškinys? Čia yra senas triukas, kurį sėkmingai naudoja Rusija, taip pat ir kitos šalis, kurios vietiniai auditorijai norėtų tarsi rodyti, kad jos yra lygios su tais vakarais, kurios bandoma vytis, susilyginti ir pralenkti, amžinai. Bet iš kitos pusės puikiausiai suvokia bent jau tos propagandos autoriai, kad tu niekuomet to nepadarysi ir vienintelis būdas, kaip tu gali susilyginti, tai nepakilti iki jų lygio tų vakarų, bet nutempti iki savo. Tai ir bandai terlioti visokiais organinėmis atlikomis. Tai čia ir šitą lygdė toks pat atvejas, atseit trolinimas, bet iš tikrųjų tai pigiena.
Bet sako Baltarusija, kad duoda efekto. Štai kiti paima, atkreipia dėmesį apie tai kalbą, jiems tai kažkuo yra naudinga, ar duoda čia kažkokio tai realaus poveikio, ar na, mes galim tik tai aptarti tai laido ir to ir baigėsi. Ne, ten, jei, pirma, jei, nu, žmonės tikrai labai įsivaizduoja, kad viską, kas yra įdedama, visi pastebi, įsimina, diskutuoja ar dar kas. Žmonės dažniausiai pastebi arba svarbius dalykus, arba tokius, kas jiems atrodo svarbus dalykus, ne tokie, kad kažkur praėjo titras ar dar kas panašiai. Tai pirmas dalykas, jiems šiandien reiktų pervertinti savo titanišką darbą nuveikto, o antras dalykas, nereiktų užmiršti, kad jie lygiai taip pat kaip ir mes gyvena tokiais laikais, kai įvykis keičia įvykį, keičia antraštį ir iš karto visi užmiršta ir galų galėtų patiems Baltarusiams, tiesą sakant, šiuo metu yra tikrai aktualesnių dalykų, apie ką galvoti, negu apie tai, o kaip kažkada vadinosi šalis, kur yra pašonėje. Yra tokie Jungtinių Valstijų prezidento rinkimai ir viceprezidentiniai debatai įvyko šią naktį apie Trumpą iš esmės, kaip jums jie? Jie kultūrinį jau daug vyko. Aišku, nebuvo ne vieno klausimo, kad ne vienas dalyvis neužšnekėtų virš savo 2 minučių, visuomet užšnekėdavo šiek tiek, bet palyginus kultūringai, pertraukinėjimų irgi buvo mažiau ir šiaip istorija rodo, kad vienintelis kartas, kai dar buvo kažkokie daugiau svarbesni viceprezidentė debatai, tai buvo paskutinį kartą 1976 metais, kai diskutavo Volteris Mondeilas, kuris buvo Karterio kandidatas viceprezidento ir buvo prezidento Geraldo Fordo, man atrodo, Spiros Agnew tuo metu buvo viceprezidentas. Tai vieninteliai, kurie kažką galėjo lemti. Daugiau visais laikais niekuomet viceprezidentiniai debatai nedarydavo jokios įtakos rinkimų baigčiai, nes visi supranta, kad kalba eina ne apie tą žmogų, kuris ilgą laiką, tiesa, kad nelabai būdavo aišku, kokios jo pareigos, ką tas viceprezidentas veikia. Nu ir skirus tuo atveju, jeigu pakeis prezidentą, jeigu jis taiga mirtų arba negalėjo eiti pareigų, o šiaip jo funkcijos tikrai nebūtų aiškios. Pensas dar čia šiuo atveju dar turtis labai daug funkcijų, kaip vien tos vadimosios COVID task force lyderis. O šiaip tai tikrai žmonėms, jo, jiems svarbu, koks žmogus pasirenkamas, ar jis atspindi vieną grupę, ar kitą grupę, ar vienas pažiūras, ar kitas pažiūras, tačiau vis tiek visi žiūri visų pirma į prezidentinius kandidatus. O viceprezidentai, nemanau, kad šitie vakaryčiai debatai, šios nakties debatai kažką lėmė, jo, kad visi interpretuos savaip. CNN iš karto pasakė, kad pagal mūsų apklausą laimėjo Kamala Harris, Foxas ir kiti iš karto pasakė, kad Pensas visiškai sutriuškino Kamala Harris, nu ir belieka mums žmonėms galvoti, kad teisybė kažkur per vidurį. Donaldas Trumpas jau nebekarščiuoja, kaip tas gali paveikti toliosnę trajektoriją rinkimų kampanijos. Viskas priklausys nuo to, ar kiek, kada jis užbaigs karantinavimosi laikotarpį, tą izoliavimosi laikotarpį po viruso ir kada galės vėl išriedėti į rinkiminių renginių trasą. Ir ar bus antrieji debatai numatyti, kur buvo Majamija. Ar tikrai jie įvyks, jeigu jis jau bus sveikas, be viruso antikūniai, tada tikrai turėtų įvykti. Tada jam lieka melstis, kad Bidenas kaip nors nusišnekėtų šitose, bet kol kas Bidenui tai lieka... Susikau. Jo, Bidenui reikia laikytis kokios strategijos, kad, kaip Napoleonas sakė, niekuomet nepulk žmogaus, kuris nužudosi tuo metu. Nebandyk jo pats užmušti. Palik jam pačiam darytis. Kol kas Trumpas yra tiek daug kliurkų prisidaręs pastaruoju metu, kad tikrai Bidenui geriausia tupėti bunkerį ir niekur nelysti. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena visiškai netrukus pratęsime ir joje kalbėsime apie tai, apie ką pusę lūpų užsiminė premjeras. Jis teigia, jog nors tai labai daug kainuotų, vis dėlto egzistuoja nacionalinio karantino tikimybė. Apie tai visiškai netrukus su Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentu Vidmantu Janulevičiumi. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.